Antanavo herbas - vienas iš Antanavo heraldikos atributų. Jūrės herbas - jūrės miestelio heraldinis atributas. Kazlų rūdos herbas - Kazlų rūdos miesto ir savivaldybės heraldinis atributas. Plutiškių herbas - pagrindinis Plutiškių kaimo ir seniūnijos heraldinis atributas. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.